rytas. Žodžiu, vakar buvau pas draugę. Paplepėjom, pasėdėjom. Šiek tiek išgėriau. Ir prisišnekėjau per Facebooką. Įkėliau nuotrauką ir parašiau, kad šiandieną susitiksime pas mane YouTube kanale. Tai ką dabar turiu? Filmuoti ir įkelti jums filmuką, nes prisišnekėjau. Ir svarbiausia, kad šiandien lyja, bloga diena ir niekur nesinori eiti. Tai žodžiu, tik tai parodysiu kelis siuntinukus, kuriuos gavau ir vis jums temdavau laiką ir vis neparodžiau. Ten pirkinukai, siuntinukai, dovanėlės. Ir viskas, kaip ir nieko daugiau. Dabar keliauju į soliariumą. Oi, labai lyja. Šalta. O vakar tokia diena gera buvo, viską nuvaukai gera diena ir kažkaip tai pasimiršta pafilmuot, ką nors ar ką. Jau pavargau. Skėti nešu. Gerai, tai žodžiu, tada susimatysim namie ir parodysiu tuos siuntinukus, pirkinukus. Norėjau pasisveikinti dabar. Grįžau iš soliariumo, pavargiau, nuvedžiau Tomą į mokyklą, išleidau Andrių ir dabar priguliau. Bet pirmiausia, gavau galvą plaukus nusidažyti, tai paskui parodysiu, kokią spalvą, kokią dėžutę, kokius dažus, nes šį kartą dažiau ne iš Faberliko, nes nedariau Faberliko užsakymo. O iš lenkų parduotuvės nusipirkau tokius. Tokie irgi kaip ryži, bet truputį tamsesni, nes noriu truputį tamsinti. Po truputį spalvą. Tai va. Nu ir viskas, dabar gavau. Nu, kokį 40 minučių pasnausiu. Ir tada eisiu plauti galvą ir su jumis susimatysiu. O dabar einu. Liulia, liulia, pietų miego. OMG, užsigulėjau, užsimegojau, užsisėdėjau ir žiūriu, jau man to jau reikės vaikus eiti paimti, o aš dar netgi neišsiplovau galvos dažytos gerai, lekiu, man kaip visada visokios nesąmonės atsitinka. Nu tai va, gavosi kažkas tokio, šiek tiek tamsesni, bet ne tokie, kaip norėčiau. Norėčiau dar tamsesnių šiek tiek ir čia va, galai ir vėl taip nelabai nusidažė. Arba neima dažai, arba čia pas mane nudegė kažkokie jo. O, bet šiaip man patinka šitas palytė, antrą kartą jau dabar dažau šitą. O, kokie dažai, tai štai tokie, Joana, Multicream Effect 3D Color. Štai toks numeriukas 44. Ir dar jo šitą vlogą dabar filmuoju su telefonu tuo naujuoju Huawei P20. Pamiršau. Žodžiu, su tuo nauju telefonu ir noriu palyginti, kaip kokybė bus. Ir man patogiau, kada einu kur nors į miestą ar ką, būtent filmuoti su telefonu ir norėjau pažiūrėti, kokia bus kokybė, kai įsikelsi YouTube'ą, kad ar įmanoma nesinešiot kameros, o kad su telefonu, tai va. Tikiuosi, bus super duper perfekta kokybė. Tai va, nu ką, dabar liko 10 minučių, einu paimti vaikus ir tada eisim pažiūrėti, Bela, ir tada eisim pažiūrėti, kągi pabezdėjai. Piu. Jo, ir tada eisim pažiūrėti siuntinukus. Bela, tu bezdalė? Pabezdėjai? Kaip tau negėda? Bela. Nu ką, žingsniuojam paimti vaikus. Jau kaip tik 3 ir lekiu greičiau. Plaukai neišdžiuvo, bet šiek tiek jau pusė velnio. Einam į parduotuvę. Ką? Jo. Ką pirksim? Baba, it's not raining. Jau, ne raining. Now we can pick ice cream. Oi, ice cream, ne. Can pick ice cream? Nereik mums ice cream.
Tai kad gerklę mums skauda nuo aiskrimo. Mano ne. Ir tau skauda. Mano ne. Mano čia, mano nekis skauda. Labas rytas, jau kita diena šiandien, ketvirtadienis, norėjau įkelti vakar filmuką, kaip ir sakiau, bet taip balsą užėmė, kad negalėjau prašnekėti. Ir ši naktis tokia buvo sunki, viskos jau kos jau negalėjau normaliai išsimiegot, bet gavau, nu reikia šitą vlogą pabaigti ir įkelti, jums kaip ir žadėjau, nes apsimelavus dabar gaunos. Tai einu. Truputį blakstienas pasidažysiu ir eisiu į soliariumą ir šiandieną yra balsavimų diena, tai to jau eisiu pabalsuoti. Ir tada jau grįžus namo galėsiu jums siuntinukus tos kelis parodyti. Sorry už mano balselį. Atlindau į soliariumą, bet tai baisu šiek tiek, nes taip silpnai jaučiuosi, tai nežinau, kiek net minučių iki baisu, kad nenualpčiau. Štai gavau tokius lipdukus, pasiėmiau iš AliExpress ir dabar eisiu klijuoti ant lango. Tai taip jie atrodo ir bus tokie ant lango ale vazonėliai su gėlytėm. Štai tokie jie čia taip visai suklijuoti. Atapa, eisiu dar va gėlyčių nusipirkau. Pasodin, čia tik viena yra tokia užsvara graži. Ir tokias, čia jau jų daugiau yra. Ir tokius kardelius dar šiandien pasodinau. Atapa. Kažkaip norisi daržę pasiknist ir va sugalvo ant lango tokius padaryti, kad vazonėliai būtų. Paliksiu linką apačioje, galėsit pažiūrėti, jeigu ir jūs užsimanysit, galėsit nusipirkti. Nu tai ką, prisėdau pagaliau jums nufilmuoti tuos, kur sakiau, siuntinukus, dovanėlės, pirkinukus. Tai vienas iš tų, ko dažniausiai manęs klausėte po mano nuotraukom ir kažkuriam vlogą, man atrodo, rodžiau, tai mano naujieji akiniai, jie yra iš AliExpress'o, linką paliksiu apačioje, viską vakarodysiu, tai linkus apačioje, ir štai jie tokie, čia tokie liutukai, man patinka visai, įdomus, ir čia vat ant rankenėlių taip ausyčių tų padaryta. Man visai patiko. Ir žinau, kad nebrangus, aišku, jie jau neapsaugo nuo saulės ultravioletinių spindulių, nieko paprasti, bet kažkaip tai gerai. Ir būna, kada užsidedu nuo saulės akinius, nežinau, ar jums tai būna ar ne, man tai atrodo, kad negirdžiu. Tokie kažkaip spaudžia ir atrodo negirdžiu. O su šitai žiūriu nieko, labai gerai apsaugo nuo saulės, ta prasme, nešviečiai nuo akis, bet... Atrodo, viskas normaliai, viskas girdis, nėra to spaudimo. O mano Bela loja. Taip, toliau, ką norėjau parodyti jums ir jo Facebook'o puslapį paliksiu apačioje. Tai man atsintė dovanų Modestas ir jisai kūrė štai tokio grožio užrašinės. Ir štai taip atrodo viršelis, labai patiko ir tai yra geras darbas. Tai pirmiausia, kas parašyti ant viršaus, tai mes esame atsakingi už tuos, kuriuos prisijaukinome. Antuanas de Saint-Exupéry. Ir tai yra štai užrašinę, ką norit rašyti galite. Ne? Čia dar man Evelinai nuo Modesto, linkėjimai iš Lietuvos. Ačiū tau taip pat linkėjimai iš Anglijos. Ir jisai dabar, vat, kūrė savo šitas knygutes, už savo pinigus, viską, o nori tai padaryti, kad kai jūs pirksite šias knygutes, šias užrašinės, palaikytumėte benamius gyvūnėlius ir pinigėlius jisai skirs benamių gyvūnų priežiūrai, globai,
aukos pinigus juos. Taigi labai geras darbas, labai graži užrašinė, tokia motivuojanti ir labai dėkinga už šitą dovaną. Ačiū, Modestai. Naudosim, aš kaip žinote, mėgstu užrašinės, tai man super duper. Toliau kitas dalykas. Tai, ką pati nusipirkau iš AliExpresso, irgi kartais užsinori padurniuoti, ar į kokį partiją eini pasikeisti visiškai. O kaip žinot, mėgėja plaukus dažyti, bet jie nusialina ir dabar juos nusikirpau, kad jau nebūtų tokie nutriušę, tai nesinori taip smarkiai dažyti. Tai pasiėmiau peruką, taip, taip, išgirdote gerai. Ir štai toksai, jame buvo ir ta kepurytė, kad plaukams. Ir štai toksai perukas šimais tokiam maišelį dėkliukė. Ir štai taip, tadam, fainas toksai long bob kirpimas. Kaip aš norėjau nusikirpti, bet žinot, kaip pati kirpausi, tai man taip nesigavo. Ir štai toksai dažymas, trijų spalvų pereinančių, man labai fainas. Įdėsiu nuotrauką, kaip atrodo, ir gal dar gale video užsidėsiu jį. Ir toliau, kas liko, tai ką man atsiuntė jums parodyti ir pareklamuoti tą parduotuvę. Tai yra dvi parduotuvės, su kuriais sudariau tokią sutartį ir turiu jums tuos gaminius parodyti ir pasakyti apie tą parduotuvę. Tai viena parduotuvė yra Tardų. Štai, aukštinkojom rodau. Štai taip. Ir iš jų gavau, čia dar tokį pakvietimą gavau prisijungti į slaptąją grupę. Toksai mano Tardų kvietimas. Man tai dažutės fainos, taip gražiai supakuota ir tai yra sidabriniai papuošaliukai. Ir tai dar dovanėlė va įdėjo tokį buteliuką su palinkėjimu. Galima jį pasistatyti, galima ir pasikabinti, ne? Ir yra keli auskariukai. Vieni yra... O, tuoj pritrauksiu arčiau. Vieni yra tokie balti rutuliukai, ale deimantukai, štai tokie, įjausi prie ausies. Kiti yra tokie nestandartiniai delfinukai žuvytės, taip, štai tokie, jeigu nesimatys dar prifilmuosiu iš arčiau paskui. Štai tokie. Ir taip, dar nuotraukas galėsit Instagram'e pažiūrėti, kelsiu. Ir dar, taip pat iš Tardų, gavau labai įdomius kabančius jau auskariukus. Tai, kas tai yra? Tie, kur su spygliais auga. Nu, štai tokie kabantis. Ir kur ten šiltuose kraštuose auga? Kaip jie? Dygliai, kada? Kas jie? Pamiršau šitą žodį. Nu kaip man galva veikia? Kokos? Pagalvosiu. Prisiminiau. Ir štai tokie kaktusiukai. Ir visko yra po du, bet vienas maišelė, kitas iš šimtas, tai štai taip rodo. Ką ten vaikai vėl daro? Kadangi čia vlogo forma, tai kaip yra, taip viską rodau. Aha, aišku, daug teks jaučiu kirpti, tai atsiprašau už karpimą daug, nes labai gerklę kutena, tai jaučiu, kad daug kostysiu ir vis reikės kirpalioti. Tai štai, tai yra Tardų parduotuvė, jį randasi AliExpress'e ir visus linkus paliksiu apačioje, jeigu bus įdomu, galite užeiti pažiūrėti, jie man atsiuntė naujieną savo, ką naujai gavo. Ir dar viena parduotuvė taip pat iš AliExpress'o, tai yra Emanko ir štai tokie jau yra. Ir gavau štai tiek daug. Ir štai tiek daug nuo jų gavau. Pirma tokia labai faina, vat, iš kartų be dėžutės. Tai yra apyrankė. Taip pat kvietimas į slaptą organizaciją iš jų. Ir štai dar keturios dėžutės. Tuoj pažiūrėsim, kas jos yra. Dar žiūriu, iš Tardų neparodžiau štai tokių strėlyčių. Štai tokios strėlytės dar yra. Va.
Įdomus tokie papuošaliukai, yra prabas, viskas, sidabras. Tai štai taip. Štai taip atrodo apyrankė. Labai faina, čia toksai juodas, čia tipo aukso spalvytė, patinka. Štai taip. Na ir kas liko, tai emanko. Tai štai tiek dėžučių gavau, dabar perdėjau iš šitos dėžutės. Palikau tik dovanėlę, vėl tokį buteliuką su linkėjimu. Ir čia nais. Ir vienoje ir kitoje dėžutėje buvo štai tokie auskariukai. Yra visokiausių spalvų, visokiausių va šitų apvadėlių. Ir štai tokie čia, tokie balti su juodo apvadėliu, o čia nais žydri tokie su baltu štai. Ir jie štai taip segasi. Ir įdėjo dar daug, daug va šitų atsarginių užsegimų. Kad kaip patogiau viską, kad man va šitai gerai dabar, tai pasidėjau šitų štai tokie grožiai. Toliau dar iš emanko gavau štai tokį žieduką. Upsi. Upsi, deizį grentą. Štai toksai. Jau buvau iš jų gavus kitokį, tai vat nešiosiu kartu ir dar pakabuką turiu, tai kaip tik bus toks rinkinukas. Ir paskutinis, ką gavau, tai štai tokį kaklo papuošalą. Štai taip, su juodu tokiu šnireliu užsegimu. Labai kokybiškai padarytas, tikrai neturiu prie ko prisikabinti. Ir štai trys tokie kabo ir dar štai toksai. Štai toks pakabukas. Tai va, nešiosim, užsidėsiu, rodysiu. Ir taip, jeigu įdomu, kaip ir sakiau, ir tardų, ir emanko, visi linkai apačioje, galit užsukti tas parduotuvės, pasižiūrėti, gal kas patiks. Tai va. Na štai taip atrodo, šitas perukas aną kart kažkaip buvo geriau. Dabar jau susigulėjęs, reiktų įsišukuoti, bet žiūriu, kai šukuoju, tai šiek tiek šeriasi. Nu, aišku, nenatūralūs šie plaukai, o tie dirbtiniai, tai va, šiek tiek šeriasi. Piu. Tai va, žodžiu, toksai. Tai ką, jaučiu šį čia vlogą ir baigiu, nes jau gal ir užteks vienam kartu, ne? Spėsiu atsibosti, tik pasirodžius. Ir žodžiu, susitiksim, jau dabar tikrai nedingsiu. Nu, nebent tikrai balsas dinktų arba kompas visai užlūštų. O taip tai jau nežadu dinkt, tai manau, kad va dabar kas dvi, kas tris dienas ir susitiksim. O gal net ir dažniau. Tai va, ačiū, kas žiūrėjote, kas su manim likote, kas rašot komentarus, laikinate, dislaikinate, irgi ačiū, svarbu, pažiūrite, išreiškėt savo nuomonę ir susitiksim jau greitai kitose filmukose. Iki!